Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Oškevičius ir šiandieną kalbame apie Birželio 26-os antradienį naujienas ir įvykius. Na, šiandieną vėlgi, kaip minėjau ir vakar, naujienų daug nebus, į naujieną, su kurias turbūt reiktų atkreipti dėmesį, tai, sakyčiau, 17 valandą išeinantis vartotojų pasitikėjimo indeksas iš JAV, tiesa, pastarosius turbūt netgi 3 metus nesumeluosiu, šis rodiklis, jeigu seniau duodavo didelį judėjimą, tai dabar jisai faktiškai jokio judėjimo nebuvo. Na ir prognozuojama reikšmė yra atitinkamai tokia pati, kaip kad ir buvo, todėl šis indeksas, na, gali neduoti jokio papildomo judėjimo, o prekyba šiandieną vyks daugiau mažiau techninių pagrindų. Na, todėl daugiau turbūt ir kalbėsim apie techninius dalykus. Tiesa, reiktų paminėti, kad iš antradienio į trečiadienį naktį, tai yra 1.45, išeis Naujoje Zelandijoje svarbus rodiklis, prekybos balansas, o 4.00 verslo pasitikėjimo indeksas vėlgi skaičiuojamas Naujoje Zelandijoje. Na ir prekybos balansas bent jau planuojama, kad bus teigiamas, iš karto pasakysiu. Pastaruoju metu tas prekybos balansas iš Naujosios Zelandijos labai nesutapdavo su prognozuojimu, todėl čia galimi kažkokie tai įvairūs judėjimai, kritimai, kilimai, priklausomai nuo to, koks tas rodiklis bus. Na, o dabar žvilgtelsime grafiką ir iš karto pasakysiu, turbūt sunkiausia prognozuoti, ko tikėtis, tai yra euras ir, na, bent jau mano nuomonė, tai greičiausiai pasiekus tą FIBA 38, mes galim nukristi žemyn. Tiesa, kurie tiki FIBO, tą savaitinę vis dar FIBO, gali pabandyti padaryti ilgalaikį sandorį ir, sakyčiau, netgi su tuo tokiu savotiškai mažesniu stopu, kai mums, na, pelno ir nuostolio santykis yra teigiamas. Na, stopą turbūt reiktų dėti už praeitą savaitę žemumų, o tikėtis, kad kaina nujudės iki 1200, tai yra pasieks FIBO 23 lygį ir tokiu atveju mūsų santykis gaunasi pilnas 3300 pipsų, kai stopas gaudosi tik maždaug apie 2100 pipsų. Na, vienas prie pusantro maždaug toks santykis gaunasi, bet kuriuo atveju jisai teigiamas. Tačiau ar jau reikėtų judėti viršų? Na, vakar savotiškai buvo bandyta patestuoti, netgi šią naktą tos aukštumos ir, sakyčiau, tą 1.17 mes pasiekėm, kas sako, kad, na, tolesnis judėjimas į viršų yra tikėtinas, tiesa, tie, kurie nori labai agresyviai dėti stopą ir prekiauti, kito 23 gali pabandyti net ir užsidėti tokį stopą ties 1.16, tačiau aš sakyčiau, taip žaisti nerekomenduočiau, todėl kad, na, bet kokios svarbesnės naujienos, politinės naujienos gali tą stopą nesunkiai išmušti. Vaizdai JPI duotų momentų, na, bando pirkėjai susigražinti pozicijas, nors bent jau akcijų kainos indeksai vakar gana stiprokai pakryto, kaip matome, ir Dow Jones indeksas pakryto, ir S&P 500 indeksas stiprokai pakryto, na, o obligacijų pelningumai jie labai nežymiai keitėsi. Nėra palankus galbūt augimui periodas, tačiau šiandieną mes galime sulaukti ir akcijose korekcijos į viršų, ir tokiu būdu gali atšokti ir USDJPI. Na, drąsiausiai turbūt galvoja apie paprastą strategiją, užsidėti stoposą. Štai čia už birželio 8 žemumų, ties maždaug 100, na, ne, 100, sakykime, 9, galbūt truputį žemiau, kas sudarytų maždaug apie 550 pipsų nuo dabartinės kainos, ir tik profitą jau dėti prie viršūnius, kas gaunasi, na, apie 1000 pipsų ir santykis 1:2. Na, sakyčiau, visai neblogas santykis, o tikėtis, kad tai gali suveikti, na, sakyčiau, logiškos, na, pagrindimo tikrai yra. Tiesa, pastarėjai Trumpo iššūkti prekybos karai reiškia, kad jeigu dar kažkokia valstybė sugalvotų įvesti savotiškus muitus į Jungtinėm Amerikos valstijom, tai greičiausiai vėlgi bent jau laikinai gali neįgiamai atsispindėti JAV dolerį. Svaras vakar nežymiai ūktelėjo, nors dienos bėgyje buvo ir pakritimo, ir pakilimo, tačiau tokiu pačiu būdu galiu pasakyti, kad tie, kurie tiki augančią tendenciją, o augantį jinai išlieka po to, kai padidėjo tikimybė palūkanų normos kėlimo, tai artimiausiai, na, pirkėjai jie perka ir stopus deda nei aukštai, nei žemai, maždaug ties 1.3200, na, gal truputį žemiau už tos ribos, na, ir tikėtamės augimo net iki 1.34
Na, tie 1, 3, 4 yra gana tolokai ir jeigu žiūrėti bendrai, tai sakyčiau, iki jų, kad kaina dais, na, tikimybė, aišku, yra nebloga bent jau duotų momentų, augimo momentas yra ir, na, apie 1300 pipsų nuo dabartinės kainos, lyginant su galimais, na, apie 700 maždaug 50 pipsų stoposų, tai santykiai beveik 1:2, kas sakyčiau, sandorį daro gana patrauklių ir bandyti ir tikėtis tikrai galima. Jau, kad na, naujienų ypatingų jokių nebus, o techninių požiūrių tas, na, kas ir atrodo, kad 1300 pipsų atrodo daug, tai svaro, galiu pasakyti, tai tikrai yra vieni niekai. Ir mes jau nekartą esame matę, kaip dienos bėgė svaras sujuda ir daugiau, po 2000 pipsų. O USDCHF šiuo atveju galima sakyti, kad kaina yra pačiam viduriuke. Vakar kritęs doleris natūraliai krito kaip ir USDJPY dėl tų pačių priežasčių, pigo stipriai indeksai. Na, o čia, sakyčiau, artimiausi stoposai, tik profitai, jie yra vis tik tolokai, kaina yra pačiam viduriuke, todėl nei pirkimus, nei pardavimus daryti galbūt nėra didelės logikos, kadangi potencialus pelnas ir nuostolis būtų faktiškai identiški, o tikimybės tiek į viršų įdėti, tiek žemyn yra faktiškai lygios. USD Kanados doleris, na, po prieš poros dienų susidariusių, galima sakyti, palaikymų, faktiškai tie, kurie tiki, galim pirkti šią valiutinę porą ir tikėtis galbūt net didesnių aukštumų, kad pasieksime, tarkim, 134,5. Kas yra, na, sakyčiau, gana solidžiai apie 1600 pipsų, kai tuo tarpu stopuką galima užsidėti visiškai nedidelį po ketvirtadienio žemumo, kad būtų, na, sakyčiau, apie 370-400 pipsų, kas, na, sutikite, yra tikrai nedaug lyginant su tuo, kiek mes galim uždirbti. Na, ir čia turbūt faktiškai beveik 4 kartus daugiau gali uždirbti, negu kad patirti nuostolį ir, sakyčiau, tokius sandorius galima bandyti daryti. Tiesa, tikimybės galbūt nėra didelės, didesnės uždarbiui negu kad nuostolio. Čia, sakyčiau, netgi šansai 50-50. Tačiau naftos kaina pastaruoju metu, jinai stipriai neaugo, netgi priešingai pakrito. Ir jeigu tas kritimas prasitestų, tai mes turime visai nebuvo šansus, kad kaina nujudės į viršų ir pasieks 134. Australijos doleris, jeigu žiūrėti bendrai, na, techniškai žiūrint į savaitiniam grafike, atrodytų lyg ir mums sufleruoja apie galimą kilimą, tačiau tas kilimas, kaip matome, nevyksta. Ir žvelgiant iš tos pusės, kad šios valiutos, kaip Australijos doleris, Naujosios Zelandijos doleris, jos netrodo labai stipriai, galima pagalvoti ir apie pirkimą, tiek apie pardavimą, na, bet kuriuo atveju, turbūt perkant reiktų už vakarykščių žemumų dėti stopuką, tokį nedidelį, ir tikėtis, kad kaina gali pakilti iki 0,7450, kas, na, toksai galėtų būti vienos dienos treidas, arba tiesiog bandyti pardavinėti, pasidėjus stopuką ties viršutinė riba, na, čia maždaug apie 400 pipsų ir tikėtis, kad, na, apie 450 nukryžėmį. Na, vėlgi toks sandoris, kur, sakyčiau, aiškumo didelio nėra, šansai vienodi tiek į viršų, tiek žemyn, kadangi šiandien techninių naujienų juk nebus. Na, ir suprantama, kad galbūt aš pats asmeniškai pagal savo prekybos modelį tokių sandorių nedarau, vis tik tai norėtųsi, kad būtų daugiau aiškumo. Auksas kol kas ties žemumom, aš sakyčiau, čia vyruoja vis tik tai daugiau pardavėjai pastaruoju metu ir aišku, stopukas artimiausias galėtų būti ties 1273, o pelno galima tikėtis net, kad kaina nukris iki 1250. Na, santykis tikrai neblogas, ar daryti tokį sandorį, aišku, kiekvienam spręsti, tačiau bent jau momentinis argumentas tas, kad brangstant doleriui pinga auksas, yra logiškas ir aš manyčiau, kad šis sandoris gali turi visai neblogų šansų suveikti. Na, tik svarbu, kad nebūtų labai godžiam ir nesitikėti, kad pakristi nukritus iki 1,250 nukris dar daugiau, nes gali kainai nebenukristi. O Naujosios Zelandijos doleris, jeigu žiūrėti bendrai, po to, kai vakar nežymiai vos atnaujino aukštumas, parodė, kad čia gana stiprokas yra pasipriešinimas ir, sakyčiau,
0,6925, 0,6930 galėtų būti tas topas tikintis na, tolesnio kritimo. Tiesa, reiktų būti atsargiam, nes išeinantis prekybos balansas šią naktį gali pateikti surprizų. Geras prekybos balansas greičiausiai paniks visą sandorio esmę ir kilsteltų naujosios Zelandijos dolerio vertę, na, o blogas, aišku, dėtų atidirbti pelnu. Euras GBP pakilo į tas aukštumas, kuriuose buvo, na, galim sakyti, prieš kelias dienas, jeigu žiūrėt, na, birželio vidury ir faktiškai dabar galbūt netgi logikos parduoti yra daugiau, negu galėtų atrodyti, kadangi, na, stopukas būtų tikrai nedidelis apie 300 pipsų, kai tuo tarpu potencialus pelnas kaip minimum galėtų būti apie 900. Na, ir čia turim santykį 1:3 ir sandoris tokio, kokį tikrai galima pabandyti padaryti. Tikimybė, kad atidirbs turbūt netgi yra šiek tiek didesnė, 60:40 plus turim gerą santykį. Tai sakyčiau, galima bandyti, jau kad na ir svaro bent jau potencialas šiuo metu augimui yra netgi šiek tiek didesnis, kadangi ten tikimybė, kad bus pakeltas palūkanų normos, yra šiek tiek didesnė. Todėl, sakyčiau, tokį sandorį galima ir galbūt na tie, kas ieško didesnės tikimybės uždarbio sandorį su didesniu pelningumu, gali pabandyti padaryti. Euras jena, čia sakyčiau, aiškumo didelio nėra, nors vakar buvo įvairi scenarijų ir buvo atnaujintos aukštumos ir netgi prieš tai penktadienio žemumas, todėl čia apsisprendimo visiškai jokio nėra ir tarsi atrodo, kad euras norėtų kilti, tačiau indeksai mums sako priešingai ir sakyčiau tai, kad nesutampa stipriai fundamentika su technika, vis tik tai tokių sandorių galbūt reikėtų vengti, kadangi rinka gali pasisukti bet kuriuo atveju. Aišku, bus augima šiandieną akcijose, greičiausiai euras VPI irgi šiandieną dar ūktis. Bus tolesnis kritimas, greičiausiai euras VPI nustos aukti ir kris. Todėl suprognozuoti, kaip galėtų šiandien rinka pasisukti, bent jau šitoj valiutiniai poro yra bene sudėtingia. Na, o kriptovaliutose, pasakysiu nieko naujo, po didesnio penktadienio kritimo vakar vyravo toksai nedidelis atšokimas ir tas atšokimas, nors ir buvo labai nedidelis, jisai buvo, tačiau kiek ilgai užsitęs, čia kitas klausimas, nes bendrai žiūrint, kai kurios kriptovaliutos faktiškai, tarkim Litecoin, jisai iš esmės faktiškai nieko ir neatšok. Kągi, tiek būtų šiandienai, visiems linkiu geros prekybos, primenu, kad trečiadienį Simo Česnakausko seminaras apie prekybą Fibonacci sistemą į 18:30 Vilniaus ofise ir linkiu visiems geros dienos.